Gerai, tai sveiki dar sykį šiandien. Tai ką tik baigėsi COVID valdymo komiteto posėdis ir buvo pereita į formalų vyriausybės posėdį, kuriame buvo priimtas sprendimas papildyti vyriausybės spalio 21 dienos nutarimą dėl karantino paskelbimo dalies savivaldybių. Ir kadangi situacija yra pablogėjusi, buvo apsispręsta įtraukti papildomas savivaldybės, tai aš jas ir išvardinsiu, tai yra Kauno miesto, Klaipėdos miesto, Šilalės rajono, Širvintų rajono, Telšių rajono, Trakų rajono, Vilniaus miesto ir Vilniaus rajono savivaldybės. Į tas savivaldybės, kuriuose skelbiamas karantinas. Juose karantinas bus skelbiamas nuo trečiadienio, tai yra nuo spalio 28 dienos, 0 valandų. Be to, vertinant sudėtingėjančią situaciją, yra papildytas ir pats pačios karantino sąlygos yra papildytos. Tai yra nustatomas valdybėse tose, kuriuose įsigalioja karantinas, kad kaukių dėvėjimas bus privalomas visose, iš esmės visose viešose vietose, išskyrus asmenis, kurie sportuoja, kurie dalyvauja aukšto meistriškumo varžybose, yra instruktoriai arba teisėjai, neįgalus asmenis, taip pat, kaip turbūt prisimenat, pirmojo karantino laikotarpiu kaukių nereikės dėvėti už gyvenamos vietovės, tai yra už miestų, miestelių, kur na, žmonės iš esmės nesusitinka kitų asmenų arba keliauja arba vaikšto kartu su šeimos nariais. Taip pat dar vienas sugriežtinimas, tai yra nustatoma, kad kultūros, laisvalaikio, pramogų, sporto įstaigose turi būti ribojamas paslaugų gavėjų ir kitų lankytojų srautas, užtikrinant ne mažesnį kaip 10 kvadratinių metrų plotą tenkantį vienam paslaugos gavėjui. Tai senosiose savivaldybėse, kuriuose jau yra paskelbtas karantinas, tie papildymai įsigalioja irgi nuo trečiadienio, o naujose tai natūralu, kad ir pats karantinas įsigalioja nuo trečiadienio, tai su visomis papildytomis sąlygomis. Ir dar vienas dalykas, dėl ko šiandien buvo apsispręsta COVID-valdymo komitete, tai trečiadienį vyriausybei bus teikiamas sprendimas dėl lygio ekstremalios situacijos paskelbimo pakeitimo ir jame būtų nustatoma, jog yra draudžiami visi atvirose ir uždarose erdvėse organizuojami renginiai ir susibūrimai, išskyrus aukšto meistriškumo sporto varžybas, kurios vyksta be žiūrovų, tai reiškia arenose visos varžybos, kurios iki šiol vyko su žiūrovais, jos turės vykti be žiūrovų. Taip pat kultūros renginius, kai yra elektroniniu būdu parduodami bilietai, yra užtikrinama patekimo kontrolė ir yra užtikrinamas ne mažesnis kaip 2 metrų atstumas tarp žiūrovų. Tai reiškia, jau kas antrą kėdę išsodinti nebeužteks, tai iš esmės reikš na, maždaug kas trečios kėdės išsodinimą. Tai šitie siūlymai bus teikiami trečiadienį, jeigu jie bus priimti, jie įsigaliotų nuo penktadienio. Tai va tokios yra naujienos, tokie pakeitimai. Mes ir tai gal galėtume tada iš karto patikslinti, kad na, būtų tas aiškumo žmonėms. Kaukės, jeigu suprantu, yra ir lauke bus reikalingos, ar ne? O žmonių ribojimai... Savivaldybėse, kuriuose yra karantinas paskelbtas. O žmonių ribojimai į sporto valdybose, jokių žiūrovų, kultūros renginiuose, jie dar leidžiami kol kas. Taip, tik tai yra nustatomas griežtesnis reikalavimas, jau nebe metras, ne kas antra kėdė, bet 2 metrų atstumą. Ministre, jūs dar praėjusią savaitę kalbėjote apie medikus, kad na, 5 didžiųjų savivaldybių medikams bus skirta papildomas finansavimas. Vėliau apie rezidentus kalbėt, gal galite dar 2 kategorijas patiksinti, kaip yra su slaugytojais, kurie na, slaugo tos COVID pacientus ir kuriems darbas adekvačiai lygiai tiek pat išaugo, ir greitosios medicinos pagalbos darbuotojus, kurie lygiai taip pat tose pačiose miestuose ir daugiau važiuoja pas sergančius, ir daugiau juos transportuoja ir turi didesnę riziką užsikrėsti. Ar šiem 2 kategorijom jau yra numatyta, ar dar tik tai bus tas papildomas finansavimas, ar nebus jo iš viso?
Tai ten, kur įsigalioja karantinas, įsigalioja ir tos nuostatos, kurios buvo ir pirmo karantino metu, nuo 60 iki 100% priedas gali būti mokamas iš karto. Tai ten ir sprendimo kažkokio ypatingo ieškoti nereikia. Šiandien tik tai mes kalbėjom dėl vienos priemonės, tai yra dėl šeimos gydytojo ir kitų medikų, kurie eitų padėti į slaugos ir globos namus, kur realiai tie medikai nedirba, bet jiem reikia eiti teikti pagalbą ten sergantiem pacientam. Kad... Bet visą dar liko ir ligoninių atraminių, kuriuose nėra paskelbtas karantinas, tai kaip tenai su tais gydytojais, rezidentais, slaugytojais ir greitosios medicinos pagalbos darbuotojais? Tai vėlgi, aš dar kartą noriu pakartoti, kad ten, kur jau yra paskelbiamas karantinas, kur yra iš tikrųjų sudėtinga situacija, kur tie žmonės teikia pagalbą realiai covidiniam pacientam, jie ir galės turėti priedus. Ir mes artėjom prie tokios situacijos, kada na, praktiškai visos didžiosios savivaldybės patenka į tą sąrašą. Tai ko gero, kad kol mes pateiksim kažkokius papildymus, nebeaktualūs jie bus, nes galios karantino sąlygos ir bus galima mokėti nuo 60 iki 100% priedų. Jeigu kolegos Laisvės, dar vieną klausimą, ministrė, jūs penktadienį pasirašėte dokumentą, kuriame sako, kad izoliacijos vietą galima, tai yra laiką galima sutrumpinti ir tiems žmonėms, kurie turėjo sąlygų susergančiuoju. Bet testą reikia atlikti 10 dieną. Tai suprasime, kad testo atsakymas geriausio izoliacijos dieną, bet tą informaciją turi taip pat patvirtinti NVSC. Tai kaip mano, ar koks reikia tokia galimybė sutrumpinti keliom dienom izoliacijos laiką, nesukurs papildomai administracinės naštos nacionalinio visuomenės sveikatos centrui, kuris turės patikrinti, ar žmogus tikrai 10 dieną atliko, informuoti tą žmogų, na kitaip jie turės daugiau komunikuoti su izoliacija esančiais žmonėmis, nors jūs kalbėjot, kad tie resursai žmonių turėtų būti naudojami epidemiologiniams tyrimams atlikti, kurie jau ir dabar neatliekami keliais šimtais atvejų. Na, bet koks palengvinimas, ypatingai jeigu mes na, sukeliam bent teorinę kažkokią riziką, sakykime, visuomeniai, ir kad nesilaikimas tam tikrų sąlygų gali kelti grėsmę, na, jisai žinoma, kad sukelia tam tikrą administracinę naštą tiem žmonėm, kurie dirba, ir nieko nepadarys, jeigu mes norim trumpinti trukmes, mes turim susitaikyti su tuo, kad na, reikės ir prižiūrėti, kaip jos yra laikomasi. Bet tai. Bet tai nėra prievolė, na ką turim suprasti, tai jeigu žmogus gali būti toje izoliacijoje, tai jis ir neprivalo ten kažkur važiuoti, trumpintis ją ir panašiai. Tai yra galimybė, bet ne prievolė. Ne, tvarka pas medikus patekimo nesikeičia, tik tiek, kad savivaldybėse, kuriuose įsigalioja karantinas, jose yra draudžiama lankyti pacientus, išskyrus kritinės būklės, vaikus iki 14 metų ir gimdyvės. O šiaip pačių paslaugų teikimas, jisai šitais sprendimais nėra pribojamas. Dėl karantino viskas, šiandien vyriausybės buvo formalus posėdis, tose savivaldybėse karantinas yra paskelbtas, jis tik įsigalios nuo trečiadienio. Bet kas trečiadienį vyriausybėje bus svarstoma ir sprendžiama tai dėl ekstremalios situacijos, nutarimo pakeitimo, tai yra dėl renginių, dėl žiūrovų. Taip, kol kas nebuvo paskelbta, kaip jūs teisingai paminėjote, Šiaulių mieste. Tikrai miestas yra ant ribos, aš neatmesčiau tokios galimybės, kad trečiadienį gali būti ir šitas pakeitimas pasiūlomas, aišku, tą pačią dieną neįsigalios, bet galiu tiesiog gal įdomumo dėliai pasakyti, kad iš žalios zonos nuo to laiko, kai kriterijai buvo patvirtinti praeitą savaitę, 15 savivaldybių pateko į geltoną zoną. Realiai žalioji zona yra likusios tik tai 5 savivaldybės. Ir tai yra Tauragė, Alytus, Utena, Varėna ir Rokiškis. Tai situacija blogėja net ir tose, kurios buvo žalios.
Na, logika yra labai paprasta. Jeigu žmonės susirenka į kultūros renginį, ypatingai jeigu tai yra spektaklis arba kažkoks klasikinės muzikos koncertas, kur žmonės sėdi kas 2 metrai ir sėdi ir klausosi arba žiūri, tai yra viena situacija. Kita situacija yra arenoje, kur nors žmonės ir įleidžia ir matuojamas temperatūros registruojama, bet matom, kas vyksta su žmonėmis, kai juos pagauna azartas ir tada turbūt niekas ten, jokia apsauga ir niekas, kad ir ką jie šnekėtų, neįmanoma suvaldyti. Yra tiesiog situacijos, ką mes matėm iš esmės ir su naktiniais klubais. Kol esi atėjęs ir blaivas, pradžioj tai viskas tvarkoja, bet kai įsibėgėja naktis ir linksmybė, žmonės tiesiog pasikeičia ir užtikrinti tas sąlygas yra nerealu. Na, tiesiog kiek mes turim informacijos, tai jie tiesiog nespėjo patvirtinti tuo atveju, bet aš manau, kad jie jum pateiktų, ko gero, gal ir išsamesnį paaiškinimą, kas ten buvo ir kodėl pritrūko žmonių ar laiko pritrūko tiesiog patvirtinti atvejus. Ministrė, noriu klausimą perduoti nuo kolegų iš Delfi ir dar po to pats turėsiu klausimą. Kolegos iš Delfi klausė, ar reagentų šiuo metu užtenka, nes matome, kad atvejų skaičius daugėja, žmonių reikia ištirti daugiau. Ar nepritrūksime ir ar jų šiuo metu užtenka ir kuriam laiko? Šiuo metu užtenka, jokių indikacijų, kad jų trūktų, neturim. Dėl pačių reagentų vėlgi informaciją kiekvieną rytą pateikia nacionalinė laboratorija ir kol kas jokių indikacijų, kad kam nors trūktų reagentų nėra. Ministrė, dar dėl lovų. Ar galit pasakyti, koks dabar yra lovų skaičius? Na, išplėtus pajėgumus, jūs minėt, kad 401 lova buvo tuomet, kai situacija dar buvo valdoma. Kokie yra dabar, koks yra dabar lovų skaičius? Ir ar nemanot, kad tie sprendimai dėl karantino ir kitų priemonių yra priimami šiek tiek pavėlavus, nes žmonių susirgusių ir guldomų ligoninės skaičius labai intensyviai auga? Taip, iš tiesų skaičius auga. Dėl pavėlavimo ar nepavėlavimo sudėtinga spręst. Kai kurie sprendimai dar net nespėjo įsigalioti arba tik ką įsigaliojo. Pamatysim matyt, kaip jie veikia, kaip sekasi ir kokį jie poveikį duos miestuose. Per savaitgalį buvo papildomai 60 žmonių hospitalizuota, tai tas skaičius tikrai pakankamai greitai auga. Ir jeigu vertintumėm tas anksčiau buvusias lovas, 401 lovą, tai šiandien dienos domenim turėjom 83% užimtus. Tai ligoninės plečia skaičių, papildomai yra 262 lovas atlaisvinamos arba naudojamos bus šitiem covidiniam pacientam gydyt. Ir aš esu minėjęs, kad regione dar yra galimybė išplėsti lovų skaičių dar beveik 600. Kitas virš 200 lovų skaičius jūs turite omenyti 5 atraminėse ligoninėse? Iš esmės ne tik tai atraminėse ligoninėse, bet ir tokiose ligoninėse, kaip pavyzdžiui Marijampolės ligoninė, bet patį procesą organizuoja ir sprendžia, kur ir kiek lovų reikia tiesiog panaudoti ir atlaisvinti organizuojančios ligoninės. Tai jos kiekvienam regione galėtų jums pasakyti tiksliai, kur kokioje gydymo įstaigo jos tas lovas suplanuoja ir kokį skaičių suplanuoja. Nes skirsis, vienur bus vienoje įstaigoje galbūt didelis skaičius, kitur bus išdėstyta per keletą. Kur tas skirtumas yra tarp beveik pus 300 ir dar 600? Jei tas pus 300 yra didesnių miestų ligoninėse, o 600 iš visų regionų, ar kaip? Tik yra toks greitesnis variantas, sakykime, kuriam daugiau mažiau jau yra pasiruošta ir nereikėtų kažkokių didelių pastangų tas lovas panaudoti. Kad panaudoti kitas 600 lovų jau yra sudėtingesni procesai. Gali reikėti pacientus perkilnoti, tam tikras planines paslaugas atidėlioti ir panašiai. Bet tikrai išdėstymas labai įvairus yra. Yra ir pačiose organizuojančiose įstaigose dalis tų lovų, dalis yra regionuose. Ministrė, kalbant dar apie situacijos valdymą, ar turi duomenis, kur yra atvejų nežydiniai konkretus šių dienų,
bet tendencijos, kur, pavyzdžiui, kitas priemonės matytumėte, kur reiktų sistemiškai taikyti, kaip na, mokslininkai sako, konkrečiai chirurgiškai tam tikroje srityje, ar turi kažkokius naujausius duomenis, kur dabar virusas jau plinta? Nelabai chirurgiją mes bepritaikysim, todėl kad daug atvejų yra tokių, kurių užsikrėtimą vietas ir kelią mes nežinom. Tai su chirurgija bus sudėtingai, todėl kad nustatoma praktiškai visur, iš švietimo įstaigose, sveikatos įstaigose, paslaugų teikimo vietose, sporto ir panašiai. Tai aišku, nepaisant didelių skaičių, išlieka ta pati strategija kontakto atsekimo. Ir pajėgumai nacionaliniam visuomenės sveikatos centre didinami, kaip tik visiškai šviežiai Europos ligų kontrolės centras paskelbė naujausias rekomendacijas dėl kontakto atsekamumo, dėl supaprastinimo tam tikrų procedūrų, kad būtų galima paprasčiau, greičiau, didesnį skaičių atsekti. Tai dabar kaip tik jos yra aptarinėjamos epidemiologų, tai kol kas liekama prie tų pačių strategijų, bet kadangi, kaip matom, augimas jau yra eksponentinis, tai tokių chirurginių, kaip jūs sakot, labai taiklių priemonių jau nepritaikysim, jos vis tiek bus jau pakankamai plačios. Ministre, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro vadovas sako, kad kitiem metam biudžeto papildomai sumodeliuoti yra dar papildomai skirti milijoną įstaigai. Ar matant, kaip atvejai plinta ir žiūrint į ateitį, neplanuojat koreguoti tos numatytos sumus ir didinti ne milijonų, o dar didesnį sumą kitų metų biudžetą? Ne, kol kas neplanuojama, todėl kad ką turėtumėm visi suprasti, jeigu mes kalbam apie etatinius darbuotojus centre, tai turbūt suprantam, kad jų per dieną niekas nei paruoš, nei per dieną priims. Ir dabar yra jau kiti sprendimai reikalingi, ką rekomenduoja ir Europos ligų kontrolės centras, tai yra pasitelkti savanorius, ką centras iš esmės ir daro. Ir mes turim tiek civilių savanorių, kurie siūlo savo pagalbą ir kuriuos reikia tiesiog apmokyti ir naudoti. Tiek kariuomenė yra pasiūliusi savo pagalbą ir dalis žmonių yra pradėję dirbti. Tai yra greiti sprendimai, o ateičiai aš manau, kad to, kas yra suplanuota, turėtų užtekti, nes COVID-as amžinai nesitęs. Dar, na, jeigu galima, ponas Simulikas turėjo kontaktą su vyriausybės kancleriu Stončaičiu, bet kaip matėm iš jūsų tiesioginės transliacijos vyriausybės kancleris buvo savo kabinete. Kodėl jam netaikoma izoliacija, jis nėra namuose, kaip na, visi mirtingieji ir laikosi savo izoliacijos režimo? Nežinau. Nežinau, tiesiog reikia klausti epidemiologų, kurie tyrė kontaktus, juos vertino, nežinau. Galbūt jie trumpam buvo susitikę, negaliu pasakyti, tikrai aš netieku židinių vertinimo, negaliu komentuoti. Ar yra kažkokios nacionalinės priemonės, kurias po šio etapo augant atvejams, jeigu jie augs, jau turi nusimatę taikyti? Tai yra likusių regionų įtraukimas, kad tos priemonės apimtų maksimaliai didelę teritoriją. Tas pamažu ir vyksta. O šiaip tai aš jau paminėjau net keli žingsnius į priekį, kurie palaipsniui įsigalios, pradedant trečiadieniu, baigiant penktadieniu. Tai yra tos priemonės suplanuotos. Ne, tai nėra kažkokie pagriežtinimai, tos taisyklės ar tvarkos jos ir anksčiau tokios pačios buvo ir logika yra ta pati. Tai jeigu yra šansų ir tikimybės, kad na, tas žmogus, kuriam reikia izoliuotis, na, dar nebendravo su šeimos nariais, jeigu jis neturėjo intensyvių kontaktų, tai žinoma, kad jam reikėtų rasti ir tokią vietą, kur jisai na, neturėtų kontaktų su kitais gyvenančiais. Tai gali būti, kad ir tam pačiam name kambarys su atskiru įėjimu, su atskiru sanitariniu mazgu, jeigu to neįmanoma, būtų gerai rasti tokias sąlygas ir tokias aplinkybės. Aišku, matyt, 100% tikėtis, kad taip ir bus sudėtinga, bet tos rekomendacijos yra kažkaip ypatingai nepasikeitusios, nes logika tikrai išlieka ta pati. Tai ačiū Jums.